pastorius Artūras Puškovas. Pastor Artūras Puškovas. Baptistų bendruomenė Geroji naujiena. Pastor of Good News Baptist Church. Man labai malonu visus matyti šį vakarą susirinkusius čia. I'm very glad to see you all gathered here. Ir jūs visus sveikiname Viešpaties Jėzus Kristaus vardu. Greet you in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Mes tikriausiai jau ruošiamės dangui. We are getting ready to go to heaven. Kaip ten daugybės tautų žmonės susirinks kartu. And there will be many nations. Ir mes kartu garbinsime Viešpatį. And we all together will worship the Lord. Ir labai malonu, kad laukiant to įvykio. It's very pleasant to know that while we wait, mes pasipraktikuosime ir šiandien čionais. We will be practicing it here. Dievas jūs telaimina visus. God bless you. Labas vakaras visiems. Good evening. Malonu matyti daug draugų ir brolių. It's very good to see lots of friends and brothers and sisters in Christ. Atvykusių iš Vokietijos, came from Germany, ir iš Kauno, ir iš kitur. From Kaunas and from other places. Ir aš tikiu, kad mus vienija ir jungia bendra meilė Dievui. I believe the love of God is joining us together. Meilė Dievo tiesai, teisingumui. The love for the truth of God. Ir meilė Dievo žmonėms. And the love for God's people. Krikščionims, o taip pat ir žydų tautai. For Christians and Jewish nation. Ir aš irgi laukiu rytojaus dienos. And I'm waiting for tomorrow. Ir džiaugiuosi, kad mūsų gausus būrys dalyvaus. And I'm glad that the big crowd of us will be there tomorrow. Viešpaties garbei. And it will be for the praise of God. Ačiū. Thank you. Good evening. Labas vakaras. We are Michael and Fausta Maas. Mes esam Michael ir Fausta Maas. Directors of the International Christian Embassy, Jerusalem, the Lithuanian section. Tarptautinės krikščionių ambasados Lietuvos skyriaus direktoriai. We believe God brought us here to Lithuania. Mes tikim, kad Dievas mus pakvietė į Lietuvą. To help bring about reconciliation between Christians and Jews. Padėti krikščionių ir žydų susitaikymui. And so we've been speaking to congregations and pastors all over this country for the past few years. Paskutinius 2 metus mes kalbėjome su daug pastorių ir aplankėme daug bendruomenių. Because we've learned the history of the relationship between Christians and Jews. Kadangi mes daug studijavome krikščionių ir žydų istoriją per paskutinius šimtmečius. And it's really a very sad history. Ir tai iš tikrųjų yra labai liūdna istorija. For 2,000 years, Christians have misunderstood about the Jewish people. Per paskutinius 2000 metų krikščionys nesuprato daug apie žydų tautą. We have blamed them for being the murderers of Christ. Žydai buvo kaltinami kaip Kristaus žudikai. We've looked down upon them. Mes žiūrėjome iš jos iš aukšto. And really, there has been an anti-Semitism within the church for many hundreds of years. Ir iš tikrųjų antisemitizmas netgi bažnyčioje egzistavo šimtmečiais. We believe this grieves the heart of God. Ir mes tikime, kad tai labai liūdina Dievą. And it really brings a shame upon the church. Ir tai atneša bažnyčiai gėdą. But now we see that God is moving in the hearts of Christians all over the world. Bet šiomis dienomis mes matome visame pasaulyje, kad Dievas dirba krikščionių širdise. And we're beginning to love and to honor the Jewish people. Ir daugiau žmonių pradeda gerbti ir mylėti žydų tautą. They're the ones that brought us the concept of the one true God. Juk jie mums atnešė tikrą supratimą apie tikrąjį Dievą. It was them that God used to bring us our scriptures, our Bible. Tai jie, kuriuos Viešpats panaudojo, kad mes turėtume Dievo žodį Bibliją. And of course we know that Jesus himself was a Jew. Ir mes žinome, kad Jėzus pats yra žydas. And did you know that when he returns, Ar jūs žinote, kai jis sugrįš? He will be called the Lion of the tribe of Judah. Jis bus vadinamas Judo giminės liūtų. We began hearing about a ministry from Germany called TOS Ministries. Mes išgirdome iš įvairių šaltinių apie TOS tarnystę Vokietijoje.
And in different nations, they were conducting an event called the March of Life. Įvairiose šalyse jie organizuodavo renginį, kuris vadinasi gyvybės žygis. And it sounded like an event that could change a whole nation Ir mums tai skambėjo kaip renginys, kuris gali pakeisti visą tautą. and change attitudes and hearts about the Jewish people. Tai renginys, kuris gali pakeisti daugelio žmonių širdyje ir nusistatymus. But I didn't think Lithuania was ready for such an event at this time. Bet mes nemanėme, kad Lietuva pasiruošus tokiam renginiui. But I was wrong. Aš klydau. We met Pastor Jobs Bidner and his wife Charlotte and their team from Germany this year. Šiais metais mes susitikome su pastoriu Jobs Bidner, jo žmona Charlotte ir jų visa nuostaba grupė. They came to Lithuania and met with pastors here in Kaunas and in Vilnius. Kovo mėnesį jie atvyko į Lietuvą ir susitiko su pastoriais Vilniuje ir Kaune. And they met with Jewish leaders as well. Taip pat jie susitiko su žydų bendruomenės vadovais. We all decided it was time for the March of Life here in Lithuania. Ir mes visi nusprendėme, kad laikas yra gyvybės žygių Lietuvoje. As Christians, we must stand with our elder brothers, the Jewish people. Mes kaip krikščionys turime stovėti kartu su savo vyresniaisiais broliais žydais. The good things we have from God came through them. Visus gerus dalykus, kuriuos mes turime iš Dievo, atėjo per juos. And we know that Jesus is coming back for them as well as those that are not Jewish. Ir mes žinome, kad Jėzus sugrįž dėl jų taip pat. And he's revealing himself to them in many miraculous ways today. Ir Dievas save preiškia šiandien žydams stebuklingais būdais. And I believe he wants to use us as Christians Aš tikiu, kad Viešpats nori mus krikščionis panaudoti, to demonstrate God's love to his ancient people, the Jews. pademonstruoti senoviniai žydų tautai savo meilę. We know that here in Lithuania, terrible things happened 70 years ago. Mes žinome, kad čia Lietuvoje įvyko baisus dalykai prieš 70 metų. The German army came in with the intention of destroying the Jewish people. Vokiečių armija atvyko į Lietuvą su tikslu išžudyti visą žydų tautą. There was very, very intense propaganda against the Jews in those days. Buvo paskleista labai intensyvi propaganda prieš žydus tomis dienomis. The Jewish people were blamed for all the ills of society. Žydai buvo kaltinami dėl visų visuomenės problemų. And many people began to hate the Jewish people. Ir daugelis žmonių pradėjo nekęsti žydų. They were blamed for the ones who brought communism here. Žydai buvo apkaltinti, kad atnešė Lietuvą komunizmą. They were blamed for the deportations by the Soviets. Jie buvo kaltinami už deportacijas. But this was all based on lies and propaganda. Bet tai viskas buvo pagrįsta melu ir vien propaganda. And though there were a few Jews that were leaders of the Communist Party, Nors ir žinoma buvo žydų, kurie buvo komunistų partijos nariai, there were many, many more that were not. They were Russians and Lithuanians and other nationalities. bet daugiau buvo lietuvių komunistų partijos narių, lenkų ir rusų Lietuvoje. But the lies that were believed about the Jewish people Bet melai, kuriais buvo tikėta apie žydų tautą, turned into hatred and murder. Kaip pasakyti, įsivertė į didelę neapykantą ir žudynės prieš žydų tautą. And many people, even those who had been baptized as Christians, Ir kai kurie žmonės, netgi tie, kurie buvo pakrikštinti krikščionis, turned in their hearts against the Jews. Savo širdis užkėtino prieš žydų tautą.